gran luz cuando gyventi visai pamiršau turiu paukščio sparnus palieku namus nebenoriu leiskit kilt greičiau no, no, nuo savęs tokio jau pavargau. Labas, Lina. Labas, Lina. Nu, atsigavai po šoko? Kokio? Vakarykščio. Ai, to. Taip, tengi nieko tokio. Vėdėkui, kad išgelbėjai. A, tai nėra už ką. O daugiau jokie chuliganai nesipainioja. Ne. Tai tu, jeigu ką, tai tik tais duok ženklą, iš karto atbėgsiu ir išvysiu visus. Būtinai, klausyk, šiandien namie tokį kaip ir tūsą rengiu. Žinai, tėvai išvažiavo plotas, tai gal norėtum užsukti? Tai jeigu kvietė, tai būtume. Tai žinoma, kad kviečiu, kas daugiau mane apgins. Tai aišku, tada ateisiu. Gerai. Labas, Jonai. Labą dieną, direktoriu. Kaip sekasi? Ačiū, gerai. Jūsų čia laukia, ponas. A. Ponas Leonas? O labą dieną, jūs Henrikas turbūt, Leonas, man... Henrikas. Malonu. Savininkas sakė, čia jūs galvojau taip tik tai, kad kaip... Na, šioks toks, taip sakant. Vienu žodžiu, trumpai tariant, mums darbuotojai reikėtų, Staliaus. Stumėsi tokį darbą dirbti. Taip, tai aš ir galiu ir Stalium dirbti, ir dailydės darbą galiu dirbti, ir laiktus galiu projektuoti, ir pats ir pjauti, supjauti, ir sudėti, ir su viską esu daręs, ir net ne vieną kartą. Supratau, vienu žodžiu, laiptą mums daryti nereikės, bet pas mus čia lankytojai būna, tai veidrodžių sudaužo, spinas sulaužo. Jaunimas. Vyrai, spintelės, reikės visą tai pataisyti, atnaujinti. Gerai, atnaujinsim. Ar sugebėsit? Sugebėsim, nu ką, kaip sako, sudirbęs, ir langus dariau, ir mėgstu tą, kaip sako. Ir medžio kvapą, ir tą drožlę plaukuos, ir tą viską, žinot, kai dirbi mėgstamą darbą, tai, kaip sakoma, ir atostogauji visą gyvenimą. Aš jau supratau, kad atostogauji, klausyklėnai. Bet tau iškalba gerą turi, galėtum ir popietis pravesti ideologinis mūsų nekuriem darbuotojams. Galėčiau, jeigu čia tie darbuotojai tokie, visi va kaip prie stalo. Gerai, prisėskim ir visą tai aptarsim. Sėsk. Koks tu neatsargus. Tu ką negalėjai paskambinti, ką? O man taip labiau patinka. Kas tau patinka? Kas patinka? Tu žinai, mano vyras viešbutis, įsivizuoja, kas būtų, jeigu jis dabar įeitų, ką? Ir kas, mane tokie dalykai jaudina. Kokie dalykai? Tokia. Aha, esi, tai įsivizduoji, koks tu būtum susijaudinęs, ką? Klausyk, man patinka ekstrimas, kad išsigandus, tu tokia sušilus, susigandus. Tokia prieš. Ai! Palauk. Tu surasiu raktą nuo kambario. Klausyk, o gal mes į kokį tuščią kambarį, ką? Ką? Nu, žmonės išėjo pusryčiauti, o mes į jų lovą šast. Ekstrimas. Aha, ekstrimas. Aha, tu išsigandus, kad jis... Netrukus eistas, turistas, ar ne? Jau. Koks nors išpampęs amerikietis. Grįžta po pusryčio, ten direktorė guli. Šakės man ir mano viešbučio reputacijai. Taip, taip. Na gerai, einam. Aš pirma, tu iš paskos. Tu nebėgi, kad mus pamatys? Aš pirma, tu iš paskos. Okay. Palauk. Laukiu. Thank you.
Leonai, aš labai vertinu tavo atsidavimą ir meilę medžiui, darbui, bet suprask, pats pas mus čia nelenpiuvė ir laiptų daryti, durų pjauti, langų mum čia nereikės. Bet jeigu reikės, tai galiu visada. Aš supratau, bet būsi atsakingas už visą ūkinę veiklą. Kas ką paprašys padaryti, sutvarkyti vamzdžius, santechniką, viskas gerai, bus aš žmogus, reiškia, kaip nesu paėmęs svetimos kapeikos ir galiu tikrai ir ūkį prižiūrėti, ir ką reikės, reiškia, ir kraną prisų galiu, kaip ten sakoma, ir viską, ir metalo darbus išmanau, ir viską, kurį laiką, reiškia, dirbau, ir tą teko, mėtė gyvenimas, taip sakant, ir turi, žinai, žmogus esu meniškos natūros, ir visko buvo gyvenime, bet dabar jau, kaip sako, ir priejau tokią rybą, kad žinai, jau reikia ir pasiryžti kažkaip tai gyvenimą. Keis. Užbėgsiu pas save į kabinetą dabar, nusimėsiu paltą ir grįšiu. Tada gerai. Aprodysiu tau visą viešbutį. Ir... O dabar gerai, puiku. Vita? Vita? Tu čia? Jūs veikat mano kambarį. Tu duodė. Gal mano apsaugą iškviesti, ką? Na, kviesk. Tu sakai. Varai mane išprūkti. Rodysiu liuksą tave. Kas čia? Ką aš žinau? Klausyk. Okay. Paim kamerį. Pastumt reikia. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną. Vida. Ką tu čia darai? Čia Vita, viešbučio direktorė. Labai malona. Leonas Stalius, sakė, būsiu. Ai, Stalius. Labai malona. Tavo viršininkė beje. Supratau, ponia Vita. Tiesiog Vita. Matau, čia tie baldeliai tokie geri, gal va, čia nereikės man daug ir dirbti. Reikės, Leonai, reikės. Čia, matai, pas mus tai kojas iškrypsta, tai vyriai, tai... Tai rankinos. Čia visur. Kada galėsi pradėti dirbti? Tai galiu ir šiandien, man tai aš darbo dabar neturiu, tai čia ir atėjau darbintis, negi atostogau. Šiandien pas sekretorių užėjk, prašymą parašysiu, rytoj su dokumentais pas buhalterį. Gerai, užėsiu. Tai malonu buvo susipažinti. Man irgi malonu. Visa, laimingai. Tai viso gero. Iki. Klausy, gal paskubam? Tai kodėl? Taigi nevėluojam dar į mokyklą. Dar pamatysim mus, kas nors čia einančius. Na tai vakar mano tėvas matė, kaip ėjo mamo kartu. O tai didelio čia daktį? Pat kiek didelio. Jis, švelniai tariant, labai jaunų žmogus. Tai tu nori pasakyti, kad tavo tėvas kaip koks gestapas. Jokinga tau. Jo. Patikėkis man vakar tokį moralą skaitė, kai aš grįžau namo. Tai tu atsargiai žiūrėk, čia kaip karalių laikais, dar paskui užakins bokštį su slibinu kokiu. O man jis negalėtų. Jau sakiau, jeigu pyksta, tai pyksta labai ilgai. Ir yra labai kerštingas. Na, pavyzdžiui, šį rytą džiaugiasi, kad viena mūsų šeimos ana priešė tokia teisėja Jadvyga, pateko į bėdą. Nu ką žinau, man tai čia jokio džiaugsmo, kad kažkas bėdoja. Jadvyga? Tavo tėvas pažįsta Jadvyga teisėja? Nu, taip. Nu. Nu, ką? Kas yra? Ką?
kas yra, nieko nėra. Tai ko tokia įsitempus? Aš įsitempus. Neįsitempus, ne, viskas gerai. Susinervinus kokia. Ai, žinau, galvas skauda, atėjau kažkaip pasėdėti čia ramiai, kad niekas netrukdytų. Jo. A tai ko pusplikė duris atidarei? Karšta. Labai karšta, žinau, labai karšta. Kažkaip reikia biškį kažką pareguliuoti, gal čia nežinau. Kas už tų žinau, kaip viskas blogai. Atidaryk žinau, duris. Žinok, aš vėliau visą dieną, nežinau, kas daros. Žinok, aš nežinau, man atrodo, nežinau. Kaip tai nežinau? Nežinau, tikrai nežinau. Palauk, tau gecistą superavo prieš pūrą metrų. Nežinau, nežinau, kas daros, žinok. Tai blogai. Nu. Не, ну, ка ты че истерикой, ну, нище ты герой, нище ты, нище, ну, щита. Герой у тебя есть? Tai Lina, papasakau, ką žinai, kas nes atsitiko tarp tavo tėvo ir Jadvygos? Tai kad aš nelabai ką žinau, nesigilinu į tėvo reikalus. Norėčiau, kad ir jis į mano asus nelystų, bet tai kur to? Nu, bet tai vis tiek kažkągi žinai, nu, papasakau, prašau. Žinau tik tai tiek, kad kadaise ji iškėlė kažkokią bylą. Nu, tai logiška, jinaigi teisė. Byla mano tėvui. Na, tėvas sako, kad byla buvo sufabrikuota ir dėl to jis gavo didelę baudą. Tai jis dabar atsėjot, nori atkeršyti Jadvygai? Kaip ir sakiau, jis labai kerštingas ir labai ilgai laiko pykti, tai ilgai laukia progos, kada galėtų jį atkeršyti. Oho, matau, ta Jadvyga prisidirbo iki kaklo. Įsivaizduok, kas būtų, jeigu mano tėvas sužinotų, kad draugauju su šeimos priešu sunum, turbūt infarktas jam būtų, o šiaip manęs jis sužadėtų. Tai turbūt sunku su tokiu tėvu gyvent, ką? Kaip ir žinai, tėvų nepasirinksi. Užtat vaikus gali išauklėti. Tai gal baigiam apie tos tėvus, nes jau tikrai nusibodo? Žinai ką, bėgam į pamokos, nes pavėluosim, o pamokos yra šventas reikas. Bėg, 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 bėg. Bėg greičiau, kur tu? Žinok, aš tai pergyvenau. Nu, baigtų. Seniai norėjau, kad antrų vaiką galvojau, kad tau būtų operacijos. Ne. Apskritai galvojau, kad tu nenorėsi vaikų. Turim tai. Aš jau pergyvenau, aš galvojau, tu pasiusi, kaip nežinau kas. Ne, baigtų. Nu, tikrai. Tu įsivaizduoji dabar vėl viskas nuo pradžių. Nu, į ką? Naktim tu nemiegosi. Na, kada aš naktim mėgoju? Dabar bus bent jau dėl ko. O be to Lydne turės ką veikti, mažiau tranysis su bernais. Tikrai, čia tikrai. Galės bovytis su... Aš čia man gausias, esu tėra. Broliukas. Bai. Nu ką, bai. Žinai, ką galvoju, kad kada mes čia spėjom. Nu, supranti, kad... Suprantu, gal pamiršom ką? Bet tu čia dabar pamiršom. Ką čia pamiršom? aš nuėsiu, pažiūrėsim kelintas mėnų. Bus viskas aišku.
dar šiandien nuėk gerai. Gerai, jeigu bus vietos, aš užsiregistruosiu. Ne, jeigu bus vietos, o nuėk šiandien ir užsiregistruok, paskambinsiu. Gerai, jeigu išeisiu dabar be eilės. Nu, eisi be eilės, kaip reikės, taip eisi. Nu, gerai. Nu, ką tu laužas? Tavo viešbutis, ką nori tada labai, reikia. Labai, labai seniai tą patyrėm, žinai. Tai gal dar į liuksą žaisim. Gerai. Ai, palauk, aš palydėsiu. Vita? Vita? Jeigu vaikas mano, jokio aborto, supratai? Jokio aborto. Tu ką juokauji? Taigi melavau viską, ką man sakyt? Ką man dar sugalvot? Tu mėgi su Henriku. Ką aš turėjau jam pasakyt? Ką aš turėjau... Tu mėgi su Henriku. Tu man sakei, kad pusę metų jūs nieko neturi, tu mėgi su Henriku. Jau, tu nusiramink. Taigi aš esu žmona, jisai vyras, mes turim... Klausyk, aš išsiskiršiu su juo. Važiuojam iš Lietuvos, paliekam viską čia metam, bet aš rimtai. Kur? Kur? Bet kur, į Margaritą, kur šilta, gera. Nesvaik, Vita. Klausyk, man tas viešbutis, visa būtis, man jau viskas gerklė stovi, amžinai depresija, visą laiką kas... Nu ką tu čia šneki? Tavo biznis, tavo duktė, Lina, kaip Lina? Lina? Tau čia Lina dabar svarbiau. Ne, man ne Lina svarbiau, man svarbiau tu, Vitulė. Man kažkaip kitaip atrodo. Vita. Nu, aš negaliu visko dabar imti, mes... Negali. Kai aš už tavo butą mokėjau, už tavo mašinytę mokėjau, kai aš tave į prodį susistumiau, bet tada visai kitaip kalbėjai. Ką tu šneki, Vita? Ką tu šneki? Tu įrodyk, kad ką nors dėl manęs gali. Ką nors. Nu, okei, aš pagalvosiu. Susiradai kažką? Nu, nieko aš nesusiradau. Susiradai. Nesusiradau. Aš jau matau iš akių, kad tu susiradai. Aš taip ir galvojau, visada galvodavau, visada atsiras vat kažkas. Vita, aš nieko nesusiradau, aš turiu tik tai tave ir aš pagalvosiu. Aš pagalvosiu. Отракинта. А? Отракинта. А? Sveikas. Nu ir kokiais gi čia keliais? Gražiai gyvena. Kodėl turėtume blogai gyventi, negražiai? Nevalka tu, Giurvas. Gyvenam, kaip gyvenam. Ar tu gerai atrodai? Kaklaraiščiai. Pasipašiau. Sakinys? Vilius liepė užsidėti. Čia atrodo tavo akiniai dar. Jis kažkur rado. Man atrodo, kad tavo. Bet man jau reikia ir atrodo, kad tinka. Girdėjau pakeitį gyvenimo būdą? Per radiją girdėjai. Vilius sakė. Vilius. Man nesako, kad pas tave eina.
Gal gėdinasi? Susitikinėjat? Klausyk. Ai, aš gal jis. Jadviga, tai saky, ko atėjai. Tai prisėsk nors arbatos išgerti. Gersi arbatos? Sėsk. Labas, Eligijau. Nestabdžiau? Nu, labas. Tai kur tu dingias? Neskambini nieko. Kaip į balą klausyk. Taigi už vakar kalbėjomės. Eligijau, už vakar man tas pats kas užpernai. Milda, tu pati supranti. Nu, kiek darbo, kiek visko. Tai gerai, aš jau išsigandau, žinai, galvoju, reikia atlikti man, patikrinti gal tave kokie tėvį pagrėdai, žinai. Klausyk, davai, aš dabar čia padirbėsiu, o tada mes vakare susitiksim. Klausyk, aš tavęs taip pasilgau, tu ne? Nu, darbo daug, darbo. Aš pasilgau. Nu, nežinau, klausyk. O ko tu čia kvepi taip? Aš... Nu, ką žinau. Svagūnais? Nu, svagūnai kvepia, tu kvepalais kvepi. Nežinau, nesipuškiau. Eligijau, aš tavęs rimtai klausiu, tu atsiduodi kažkokiais moteriškais kvepalais, kaip čia suprasti? Aš vis jaučiu tavę šalą, matau šypsaną tavam veidą.